kibirėlį, prisirinkusi medaus, į saulutę pasikėlė ir nuskrido lig dangaus. Lėk, bitute, avilėlin, pamojuoki sparneliu, sode žydi rausvos gėlės, jų nuskinti negaliu. Ant mano delnuko drugelis mažytis, spalvoti rūbeliai iš tolo matyti, sparneliai raudoni, melsvai padažyti, paleidau drugelį į pievą, skraidyki. Kiemelį gyvena kačiukas rainiukas, švelnus jo kailiukas, gražus pūkuotukas, ilgi jo auseliai, bet aštrūs nageliai, pūsta uodegytė, o akys tik švyti. Susirinko, sugužėjo varlių giminė, saulė šviečia, nėra vėjo, gera paminėt varlių karalienė šventę, uždėti karūną, linksma paupį gyventi, kol gandrų nebūna. Į saulę atsisukus, saulėgrąža pražydo, jau išsisklaidė rūkas, lakštingala pragydo, graži ta vasarėlė, myliu aš ją labai, saulutė pasikėlė, pažaisiu su draugais. Aš turiu mašiną mažą, gražų pastačiau garažą. Kur tik noriu, ten važiuoju, kiek tik moku, suskaičiuoju. Ratai sukas, bėga kelias, linksmos vasaros dienelės. Tarp purienų matėm gandrą, vaikštinėjant kartą antrą. Stypų tapo, tarp žalių purienos lapų. Kelia kojas jis iš lėto, kaip šokėjas iš baleto. Stypų tapo, tarp žalių purienos lapų. Žengia dairos visas linksi, gal varlytę išsirinksi, klausia balos, o jis tapo tarp žalių purienos lapų. Atkeliavo tikras cirkas. Cirke šoka tikras žirgas. Ir tikra mergaitė, aišku, palubiai ant lyno vaikšto.
meškos muša tikrą būgną, klounas ryja tikrą ugnį, visas miestas marga mirga, visas miestas lėks į cirką. Tose vietose, kur dabar yra Kelmės miestas, kažkada buvo tankus neįžengiami miškai. Jose knibždėjo daug žvėrių ir paukščių, kitokių gyvių. Kai pritrūko savos žemės, iš už jūrų marių atsikraustė čia gyventi žmonės, kurie miškus iškirto, gyvūnus išnaikino, žemę išarė. Tuo metu Lietuvą valdė kunigaikštis Vytautas Didysis. Kartą važinėdamas po šalį jis užklydo į šią vietovę. Nežinojo čia esant tankius miškus, kunigaikštis buvo aistringas medžiotojas ir galvojo čia maloniai praleisti laiką. Deja, ką pamatė, labai jį pribloškė. Atsisėdo kunigaikštis vidury Kelmynės ir susimąstė. Kodėl žmonės taip pasielgia? Ir kaip užglaistyti padarytus sopulius? Sėdėjo ir sugalvojo pastatyti pilį, aplink kurią ir išaugo miestelis pasivadinęs Kelmė.